Jau čia nepavyko tiksliai atiduoti kamuolį į priekį. Na, galbūt dabar pavyks, pavojingas išpuolis, puikus čia perdavimas ir... Įvartis pasižymi, pagaliau pasižymi Sonata Vanagaitė, na puikus buvo prasiveržimas, dar puikesnis buvo, jei neklystų, Karolinos Ragauskaitės perdavimas. Ir įspūdingas epizodas, bandė Latvijos rinktinės futbolininkės stabdyti Lietuvaitę, tačiau įsilaikė ant kojų Sonata Vanagaitė ir pasiunčia tiksliu smūgiu į dešinį vartų apatinį kampą. Kamuolį bei pelno pirmąjį lietuvaičių įvartį šiose rungtynėse. Labai tikslus perdavimas ir... Kuogi baigsi šio taka? Turėjo neblogą progą pasižymėti šiame epizode Gitana Kerpienė ir uždirba kampinį tvarkyti su varžovėmis, tačiau ir užaštrinti komandos atakas. Na, daug patirties turi šį futbolininkę, viena vyresnių yra Lietuvos rinktinės ekipoje. Ir antras įvartis, bravo! Sumaištis Latvijos rinktinės baudos aikštelė ir jau savo komandos draugių glėbyje Simona Veličkaitė. Na, prašėsi tas įvartis, buvo du kartus pabėgusi. Lietuvaitė antrajame kelinyje ir pagaliau pavyksta jai pasižymėti, dvigubina jį lietuvaičių persvarą ir viskas darosi labai ir netgi labai gražu čia Vilniuje Lietuvos futbolo federacijos stadione.